Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagyrimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Mergelės – pagrindinis įvykis mergelėms gruodžio 1 savaitę. Patarimas mergelėms apie jų gruodžio mėnesį. Bei viena Mėnulio žinutė mergelėms apie jų gruodį. Mergelės tokios ramios, pozityvios prognozės pas jūs ilgą laiką nebuvo. Jeigu visus metus jūs turėjote išmokti tam tikras pamokas, praeiti tam tikrus išbandymus, testus, tai gruodžio mėnesį panašu, kad pagrindinė pamoka bus nepersivalgyti ir nieko nepadauginti per gražiausias metų šventes, atsipalaiduoti, išreikšti meilę savo, palepinti save ir džiaugtis tuo, ką jūs jau turite. Pradėkime nuo jūsų patarimų. Jums iškrenta lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas yra komforto korta, šeimos rato korta,
jaukumo korta, šeimos švenčių korta, apskritai šventimo korta, džiaugsmo korta, kai siejasi komfortas su džiaugsmu, laime, kai vertinate tai, ką jūs jau turite, kai mėgaujatės tuo, kai galite atsipalaiduoti, kai galite pailsėti, taip, susifokusuoti į tą šeimos židinį, į būsto jaukumą, taip. Ir taipogi šalia iškrito jums mėnulio žinutė. Didžiausias nusikaltimas prieš save - žinoti, ko nori ir nieko dėl to nedaryti. Tai visas dėmesys keliauja į jūs pačius, į jūsų troškimus, norus, galbūt visus metus apie kažką tai svajojate, kad kažką nuveiksite, kažką padarysite, kažką įsigysite, bet nei laiko galbūt nebuvo, nei resursų. Tai panašu, kad gruodžio mėnesį užteks visko, tai pasistengkite nepamiršti tų savo troškimų ir palepinti save gruodžio mėnesį. Skleisti kuo daugiau pozityvo, kuo daugiau džiaugsmingos energetikos. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito vyras, moteris, jums iškrito imperatorienė ir lazdų karalius, tai gali būti avinas, liūtas, šaulys, arba kitas vyrukas jūsų gyvenime, kuris bus labai judrus arba mėgstantis įsakinėti, vadovauti. Šitiem vyrukam dažniausiai būna sunku susikaupti ir jie turi tą ugnį kažkaip išreikšti arba per vadovavimą, arba būtent per fizinį judėjimą. Tai čia gali būti meilės santykiai, čia gali būti jūsų mama ir tėtis. Čia gali būti šiaip pažįstamas vyras, kuris turės kažkokį tai ryšį su ta jūsų pirmąją savaitę. Bet imperatorienė, ką rodo imperatorienė? Vėlgi tai yra namų židinio sergėtoja, jaukumo sukūrėja, moteris, kuri rūpinasi kitais, tai jums pirmąją savaitę gali reikėti pasirūpinti savo mylimais artimais žmonėmis, bet taipogi jūs turėsite laiko savo atsipalaiduoti. Čia netgi gali būti pas jūs kažkokia tais kelionė. Būtent išvyka kažkur, kur jūs galite atsipalaiduoti, pailsėti, parodyti meilę savo, parodyti meilę artimiesiems. Šita moteris yra savo moteriškoje energijoje. Reiškia, jinai spindi iš vidaus ir iš išorės, jinai pasitikė savimi, jinai džiaugiasi gyvenimu, džiaugiasi tuo, ką jinai jau turi. Šita korta rodo ir finansinę gerą situaciją, šita korta puikiai kūrybiniams projektams. Šita korta rodo perspektyvas augimo. Būtent kaip mes turime vaikelį įsčiose, taip, kuris mums suteikia didžiulės perspektyvas ateičiai, taip ir jūsų verslai, kažkokie darbai, užduotis, projektai susijęs su moteriškumu, su estetika, su prabanga. Puikiai dera ir rodo, kad gali būti nuostabios perspektyvos. Kažkam iš jūsų tai gali būti žinia apie šeimos pagausėjimą, nes kartu iškrito monetų trejetas. Tai yra arba 3 žmonių korta, arba didesnės grupės korta. Jinai rodo, kad bandoma sukurti tą fundamentą. Galbūt jūs kursite fundamentą kartu su šitu vyruku. Galbūt šitie 3 žmonės simbolizuoja, kad atkeliauja šeimos pagausėjimas, o galbūt įsigysite kažkokį tai augintinį, kuris jūsų tą šeimą padidins, taip. Monetų trejetas gali rodyti bendruomenės kažkokias tai veiklas. Net jeigu jūs nedirbate, jūs galite turėti ar tai kaiminystėje kažkokią tai bendruomenę, ar tai užsimti kažkokiamis tai paramos fondų veiklomis, taip. Susiburti su kažkuo dėl gero tikslo. Ar jūs kartu su šitu vyruku kažką tais darote dėl savo geresnės ateities, taip, jūs žengiate kasdieną po žingsnį, kad ar susikurtumėt savo kažkokį tai būstą, ar daugiau prisitaupytumėt, taip, kokius planus jūs kartu turite, tai panašu, kad jūs einate tų planų link. Šita korta taipogi puikiai būtent mokytis iš kitų žmonių arba mokyti kitus žmonės. Galbūt kažkas paprašys jūsų pagalbos, kažką norės iš jūsų pasimokyti. Ar jūs turėsite galimybę iš kažko pasimokyti? Šita korta puikiai praktiniam užsiėmimam, kai mokotės per praktiką, o ne per teoriją. Taip, realiai per realias kažkokias tai situacijas, mokotės kažkokio tai amato.
Tai vat pirmoji savaitė bus susijusi su šitu karaliumi ir bus susijusi su bendruomenė. Ar tai jūsų šeimos ratas, ar tai yra būtent kažkokia tais darbinė bendruomenė, ar studijose bendruomenė, su kažkuo jūs galite turėti grupinių kažkokių užsiėmimų, taip. Arba jūs ramiai, stabiliai, kaip visada bandysite kurti kažką geresnio ir tai darysite ramiai per moterišką energetiką, per pasitikėjimą savimi, nebus to elemento lėkti, bėgti, stresuoti, kovoti, kariauti, taip, labai rami, stabili, perspektyvi energetika. Tuomet antroji savaitė vėlgi labai sėkminga, laiminga. Jums iškrenta taurių devynetas, tiesiog mėgavimosi gyvenimų korta, vertinimo to, ką jūs jau turite, galimybė įsigyti prabangos prekes ar paslaugas. Suvokimas, kad jūs esate šaunuoliai, kad jūs daug pasiekėte, kad jūs daug praėjote šiame gyvenime, daug ką išmokote, taip. Tai yra švenčių korta, kai gali būti keliama taurė, kažkokių tais gražių susitikimų korta, bet šiaip dažniausiai šita korta pabrėžia tą individualumą, kad jūs patys didžiuojate savimi, kad jūs suprantate, kad va čia tai pasiekimas, kažkokie gali ateiti sėkmingi, džiaugsmingi rezultatai, statuso kilimas visuomenėje, galbūt jeigu pirmąją savaitę sužinote apie šeimos pagausėjimą ar gimdote, taip, tai antrąją savaitę jūs jaučiate, kad taip statusas jūsų tiesiog pasikeitė, kad jūs esate dabar mama, kad jūs esate dabar tėtis, taip, ar kad jūs susitokėt, ar kad jūs jau dabar nesate vienišas, taip, kad jūs esate įsipareigoję. Tai tokios nuostabios emocijos jūsų laukia antrąją savaitę. Galbūt kažkokios tai svajonės įsipildo, svajonės troškimai, kuriuos turėjote ilgą laiką, taip, ir tuo pačiu jums iškrenta labai gražios kortos, didieji arkanai. Įdomiausia, kad jums iškrito magas, kuris yra pirmasis arkanas, ir pasaulis, kuris yra paskutinis arkanas. Vienas arkanas rodo pradžią, kitas rodo pabaigą. Tai kažkokia tokia simbolika pabaigos ir pradžios. Antrąją savaitę pas jūs yra tas momentas, kad susipina pradžia su pabaiga. Magas gali rodyti naujas idėjas, naujus projektus. Ypatingai puikia korta tiem, kurie kalba, geba parduoti kažką, įtikinti, taip, žmonės, kurie turi parodyti save, žmonės, kurie turi savo verslus, žmonės, kurie bando kolegas įtikinti, kad reikia priimti jų sprendimą, žmonės, kurie gali įtikinti, kad reikia mane priimti į darbą, o ne kažkokį tai kitą darbuotoją, taip. Magas valdo visas 4 stichijas – ugnį, orą, vandenį, žemę. Reiškia, jums užteks visko – kompetencijų, patirties, resursų, energijos, finansų, kad tą projektą įgyvendintumėt. Pas jį rankose yra begalybės ženklas. Tai yra nesuskaičiuojamas kiekis energijos iš visatos, kurį šitas magas gauna. Bet labai svarbu, kad jisai tos energijos nesustabdytų savyje, o leistų jai praeiti per visą tą kūną. Taip, kaip tą padaryti? Tokiu būdu, kad jūs pamastot ir žengiat žingsnius savo tos svajonės link. Nes jeigu jūs tik pamastysit ir nieko nedarysit, energija užsistovi pas jūs. Turi ateiti tas realizacijos momentas. Kažkam paskambinat, kažkam parašot, su kažkuo susitarėt, žengiat pirmuosius žingsnius, taip, turi būti kažkokie tai pirmieji žingsniai jūsų tos svajonės link. Ir pasaulio korta rodo tą tam tikrą periodiškumą. Galbūt šita nauja pradžia uždarys seną jūsų gyvenimo etapą, taip. Pasaulio korta taipogi rodo viską, kas susijęs su pasauliu. Jūs galite turėti antrąją savaitę kelionę. Jūs galite turėti kažkokią naują projektą susijusi su socialiniais tinklais. Galbūt jūsų internetinė parduotuvė. Galbūt jūs nusprendžiate susikurti savo kažkokius tai socialinius tinklus, kur kažką įdomaus kalbėsite, rodysite savo gyvenimą, taip. Tai gali būti ir sėkmingi projektai su verslo partneriais iš užsienio, sėkmingas įstojimas į užsienio universitetą. Puikus laikas, būtent jeigu turite kažkokį tai viešą verslą, socialinius tinklus, galite įsigyti reklamą. Taip, ta reklama turi būti labai sėkminga, ypatingai stipriai galite būti pamatyti antrąją savaitę.
Šita korta rodo ir triumfą. Vat šitos abi kortos rodo pasiekimą, sėkmingą etapo pabaigimą, galimybę džiaugtis, atšvęsti, taip. Tai tiesiog nuostabios kortos. Čia pas jūs tiek pradžios, tiek idėjos, tiek pabaigos, tiek pasiekimai, tiek galimybę džiaugtis, mėgautis gyvenimu, taip. Tuomet jūsų trečioji savaitė. Vėlgi nuostabus rezultatai. Jums iškrito 2 dešimtis ir tos pozityviausios dešimtis, kurios rodo sėkmingą rezultatą, džiaugsmą, gausą, jums iškrito monetų 10 ir taurių 10. Monetų 10 rodo puikią finansinę situaciją, šeimą kaip vertybę rodo, taip, ir gerą sveikatą. Tai va čia gali būti kažkas, kas siejasi kartu su pinigais ir su šeima, šeimos verslas, sėkmingas turto pardavimas šeimyninio turto, ar sėkmingas šeimyninio turto įsigijimas, ar sėkmingi paveldėjimo klausimai, ar kad pavyzdžiui sėkmė atkeliauja pas jūsų šeimos narį, dėl to jūs irgi gaunate tą saulės spindulėlį, jūs irgi galite džiaugtis pasiekimais, taip. Ir taurių 10. Taurių 10 rodo vidinį labai aukštą pasitenkinimą. Taip, tai gali būti poros tandemas, stiprus poros tandemas, kai jūs jaučiate ir didžiulį finansinį pagrindą kartu, kad jūs turite kažką sukūrę, ir emocinis ryšys labai gilus gali būti, taip. Bet tuo pačiu tai gali būti ir vieno žmogaus harmonija, taip, tiesiog mėgavimasis gyvenimu, kad esu pagaliau šiame momente. Nesigręžioju į praeitį, neskubu gyventi ateitimi, aš gyvenu čia ir dabar. Ir taipogi tai gali būti puikia verslo partnerystė, sėkmingas sandoris čia gali būti, taip. Na tiesiog nuostabios kortos, kas liečia emocijas, kas liečia pinigus, kas liečia sveikatą ir kas liečia būtent šeimą kaip vertybę, taip. Tuo pačiu jums iškrenta saikingumo korta, didysis arkanas. Saikingumo korta jums primena apie saiką. Ypatingai, kadangi mes turėsime šventinį laikotarpį, tai šita korta sako, turėkite tą aukso viduriuką balansą tiek 3, tiek 4 savaitę. Nepadauginam svaigiųjų gėrimų, nepersivalgom, taip, nepamirštam, kad reikia pajudėti, nenueinam į kraštutinumus. Šita korta yra balanso. Na ir taipogi šita korta yra viena ramiausių, viena lėčiausių. Dažniausiai, kai šita korta iškrenta, reikia kantrybės. Kažkas gali eiti ne taip greitai, kaip jūs norite, bet šiuo atveju mes matome 3 ramias kortas ir nepanašu, kad čia kažkas kažko lauktų, skubėtų. Čia panašu, kad visos 3 kortos jums rodo harmoniją, džiaugsmą gyvenimu, džiaugsmą momentu čia ir dabar, taip. Saikingumas kviečia jūs žiūrėti ne tik į šiandieninę dieną, bet ir į platesnį paveikslą. Tai reiškia mąstyti, kaip jūsų ateitį gali pakeisti šiandieniniai žingsniai. Tai reiškia, jeigu jūs dabar rūpinate savo sveikata, tai jūs gyvensit ilgiau, jūs galite kažkokių tais finansinių sėkmių turėti geresnių, taip, vien dėl to, kad jūsų sveikata bus gera. Į šeimą žiūrėti ne tik šiuo momentu, bet ir kas laukia ateityje, ar aš dabar savo augantiem vaikam rodau pakankamai dėmesio, ar jiem bus įskiepyti teisingi gyvenimo pagrindai, aukšta moralė ir taip toliau, taip. Tai būtent tas žiūrėjimas ne tik į šiandieną, bet ir ką jūs galite sąmoningai padaryti šiandien dėl geresnės ateities. Ir būtent monetų 10 yra ta korta, kuri rodo sėkmę ne tik jums, bet ir ateities kartoms, ypatingai jei turite kažkokį tai verslą, taip. Tai yra rezultatas ilgalaikis monetų 10, ne tik šiandienai, bet ir ateities kartoms. Tai būtent šios abi kortos gali jums įrodyti, kad taip yra didžiulės perspektyvos ir ateičiai, ne tik šiandieniniam momentui. Bet čia tiem, kurie turite verslą kažkokį tai ilgametį, taip, ar verslą, kuriame dirba visa šeima, taip. Kitiem iš jūsų šita korta gali rodyti netikėtai atkeliavusią didžiulę pinigų sumą ir kad tiesiog turėkite tą saiką, apsvarstykite viską, neskubėkite, nedarykite kažkokių tais impulsyvių pirkimų, taip, na ir tiesiog džiaukitės tuo, ką jūs jau turite. Čia pilnai gali būti kelionė, malonus laikas praleistas su šeima,
Malonus laikas praleistas vienumoje, su savimi, bet tuomet jau lepinant save, taip, ar kažką jūs įsigijate, ar kažkur jūs nukeliaujate, kur galite palepinti savo kūną, taip, ar spa, ar masažai kažkokie, ar sauna. Na ir jūsų paskutinioji savaitė jums iškrito. Vėlgi tas pats monetų trejetas. Turėjome va čia pirmąją savaitę, taip. Monetų trejetas gali rodyti bendruomenę kažkokią, su kuria praleisite daug laiko, gali rodyti jūsų pastangas daryti kažką dėl savo ateities. Tai yra vat būtent ar taupyti, ar gilinti savo žinių bagažą, praktikuoti kažką realiai, eiti į kažkokius tai mokslus, prašyti kažkieno pagalbos patarimų arba mokyti kolegas, taip, kai yra tas apsikeitimas žiniomis, informacija. Na, arba kaip jau ir minėjau, pirmąjį savaitę bandymas sukurti tą stipresnį fundamentą. Tai yra mąstymas, kad galbūt man reikia siekti karjeros aukštumų, kad mano visai šeimai po to būtų geresnė ateitis, galbūt man reikia pradėti taupyti, galbūt man reikia pradėti ieškotis kažkokio tai būsto, ar galbūt man reikia kažkaip kitaip susikurti tą savo stabilumą gyvenime, taip. Tai šita korta rodo, kad žingsnis po žingsnio, ramiai, iš lėto, užtikrintai jūs einate savo tų tikslų link. Taipogi visą šitą situaciją gali būti įsipynęs taurių karalius. Taurių karalius gali būti skorpionas, žuvis arba vėžys, arba būtent šeimos narys tai bus, arba žmogus, vyrukas dirbantis meno sferoje arba su jausmais, emocijom. Gali būti gydytojas, psichologas, psichoterapeutas, astrologas, tarologas, numerologas, taip. Visi vyrukai, kurie domisi, kuriems rūpi, kas vyksta jūsų širdyje. Na ir vėlgi visi menininkai, taip, vyrukai, kurie sugeba savo emocijas, jausmus perteikti per kažkokį tai meną. Tai kažkaip jisai gali būti įsipynęs į jūsų tą paskutinėje savaitę. Monetų trejetas, nepamirškime, gali rodyti ir tiesiog šeimos sudėti tokią iš 3 žmonių. Na ir taipogi metus pabaigėt su trenksmu, jums iškrito didysis arkanas teismas, pati karmiškiausia korta, kai angelas atkeliauja pasakyti numirusiems, tą galutinį verdiktą, jie keliaus į rojų ar į pragarą. Tai visų pirma, tai yra vertinimo korta, galbūt čia bus vertinamas kažkoksai tai grupinis projektas, ar vertins jūsų pajamas, kažkokia tai analizė, nepriklausomai nuo to, ar jūs turite ten savo verslą, taip. Ar tai yra savo asmeninių finansų ir finansinės situacijos vertinimas, ar kažkas iš šalies tai gali daryti. Taipogi šita korta, būtent angelas atneša informaciją. Tai ir jums kažkas tai gali atnešti svarbią informaciją paskutinėje savaitę. Galbūt tai bus šitas taurių karalius, kuris jums kažką praneš susijusio su mokslais ar tuo fundamento kūrimu, taip. Ar pasiūlymas, ar tiesiog informacija kaip faktas, ar kažkokios naujos idėjos. Na ir taipogi teismo korta šiaip labai retai reiškia teisinius procesus. Taip, teisiniam procesą mes turime kitą kortą. Čia yra to tokio karminio teismo korta. Ir kad ir kas čia bebūtų paskutinėje savaitę, anksčiau ir vėliau tai turėjo nutikti. Galbūt grįš į jūsų gyvenimą šitas vyrukas ir jisai bus iš praeities. Kažkokie tai santykiai būtent gali atsinaujinti, nes tokia karma, nes jie turėjo atsinaujinti anksčiau ar vėliau, taip, nes jūs turėjote tai spręsti, ko galbūt neįsprendėte. Ar ateiti gali pasiūlymas iš jūsų praeities darbdavio, taip, bet anksčiau ar vėliau tai turėjo nutikti. Tai, kas nutiks paskutinėje savaitę. Ar tas pasiūlymas, ar ta idėja, ar kažkas tai jūs įvertina į vieną ar į kitą pusę, taip. Na ir taipogi jūs galite turėti tam tikrą vidinę transformaciją paskutinėje savaitę ir tai gali būti nesusijęs su išoriniam aplinkybėm. Tiesiog, kai būna tos vidurio amžiaus krizės, taip, tai šita korta turi panašią energetiką, kad jūsų gyvenime niekas gali nepasikeisti, bet jūs pabundat vieną dieną ir būtent metų pabaiga gali turėti tam įtakos, taip, kad jūs pabundat ir suprantat, praėjo 25 metai. Ar aš priejau arčiau savo to tikslo link? Nepriejau.
Kas man trukdė? Aš pats savo trukdžiau, aš pats bijojau kažką tais daryti, eiti į priekį, taip? Ir va čia gali būti tas vidinis sujudimas. Vertybės gali pasikeisti vietomis. Jūs galite suprasti, kad tai, kas atrodė svarbu, tampa nebesvarbu. O kas atrodė nesvarbu, tampa labai svarbu. Taip, va toks va vidinis vertybių pasikeitimas gali pas jūs įvykti. Tas toks vidinis pabudimas, kad atsipeikėk, praėjo dar 1 metai. O ar aš darau tai, ką noriu daryti? Ar aš pasiekiau tų savo svajonių? Ar aš nors dėjau kažkokias tai menkiausias pastangas? Taip, čia šita korta labai siejasi vat būtent su jūsų mėnulio žinute, taip? Vat šita korta ir gali būti šita informacija, kad didžiausias nusikaltimas prieš save žinoti, ko nori ir nieko dėl to nedaryti. Vat šitas suvokimas pas jūs gali ateiti paskutinėje savaitėje. Ir tas suvokimas gali ateiti susijęs vat būtent ar su šitu karaliumi, ar su šitu monetų trejetu, taip, kad jūs norite sukurti tą fundamentą, jūs norite kažko dar patikimesnio, dar sėkmingesnio, bet kiek jūs pastangų įdėjot per visus metus, taip? Galbūt jūs pamiršote tas savo svajones ir šis mėnuo jums rodys, kad atėjo metas prisiminti tuos savo tikriausius, rimčiausius troškimus ir susikurti kažkokį tai planelį, ką jūs ruošiatės daryti 2026 metais, kad priartėtumėt savo to tikslo link. Nes jums iškrito 4, taip, vat trejetai pas mus yra noras susikurti tą komfortą, tą kažkokį tai saugumą, tą kažkokią tai pagalbę, taip? 4 pas mus yra jau tas komfortas. Tai vat ką jūs pasiruošę padaryti, kad pasiektumėt to 4, taip? Ir nepamirškite džiaugtis. Džiaugtis kiekviena minute gruodžio mėnesį. Vertinti viską, ką turite, taip? Atsipalaiduoti, pailsėti, kurti jaukumą namuose ir praleisti su savo artimaisiais labai malonų laiką, taip, gražiai, jaukiai praleisti šventes kartu su savo artimaisiais. Tai mergelės, atsipalaiduokite gruodžio mėnesį, išreiškite meilę savo, palepinkite save, kurkite dar stipresnį ryšį su jums svarbiais žmonėmis ir skirkite laiko gilesniai analizei savo gyvenimo. Ar jūs neišdavėt savo troškimų? Ir jeigu jūs vis dėlto pripažįstat, kad taip jūs išdavėt savo troškimus, kad jūs nėjot savo svajonių link, tai pamastykite tiesiog, ką jūs galite padaryti 26 metais, kad pradėtumėt jau eiti tų savo tikrųjų tikslų link. Tai mergelės linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį ir sveikinu su artėjančiamis gražiausiamis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką ir taipogi primenu, kad iki gruodžio 5 dienos elektroninėje parduotuvėje galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.